Sveiki, sveiki. Žiūrėkit, aš prisipažinsiu, aš atvykau šiandien vienas į sceną, jūs nematot, bet aš atvykau su nuostabiu tracheito, su antibiotikais. Tai čia dylinau, dylinot? Bet klausykit, tracheitas, antibiotikai ir tokios aukštos natos, man kažkas čia nesusieina. Ir man nesusieina. Tai susieina. Reikia dar meningito. Man žodis niekada nesusieina. Kad dar geriau būtų. Tai žinokit, visą laiką reikia, kad būtų erdvės. Reikia erdvės. Kūrybai. Tai stengi. Aš jūsų vardas. Ne, žinokit, pats kečiausias dalykas, kad aš visai nenorėjau šitos dainos. Aš dabar pasiskūsiu viešai. Nu, aš klausiau. Aš norėjau dainuoti Justiną Bieberį. Baby, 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 oh. Bet žinot, man sako, ką tu dainai per daug, tau sudėtinga, tu neišdainuosi. Atsiprašau. Sako, Justukas tiek stengias, jam nesigauna. Atsiprašau, ką jie sako? Palaukit, palaukit, palaukit. Dar čia ne paskutinis bairis. Stand-upas čia vyksta. Ne. Sako, dainuokit, sako, duokit man juodą orchidėją, kad užpliešiu visą Lietuvą. Kaip aš norėjau. Kažkas ne. A. Bairis toks tai sako, ne, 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 sako, tave uždengs visą publiką, sako, kaip čia bus, nei šis, nei tas. Ne, sako, tu pasiimk šitą paprastą dainelę. Paprastą. Nu, sako, kad čia tau yra. Atsiprašau, paprastą. Ir bairis toks tai sako, nu, davai. Nu, kol tracheito buvo, nu ir davai buvo. Jūs palaukit, jūs sakot, jūs, aš nežinau, koks jūsų vardas. Nu, mano vardas labai, toksai labai lietuviškas, labai banalus, Mindaugas. Mindaugai. Karalius mūsų, atsiprašau, banalus. Banalus karalius. Mindaugai Malonus, sveiki atvykę Lietuvos balsą. Tai ačiū labai jum visiem. Šitą dieną yra labai sunki. Man tiek buvo sentimentų, kai aš ją klausiaus, nes Eurovizijai man teko susipažinti ir bendrauti su pačiu. Fantastika, aš irgi norėčiau susipažinti. Jis yra nuostabus ir šita daina, jinai yra, nu, nelengva. Ir aš sakau, man tai, čia labai aukštos natos kaip vyrui, taip? Čia yra trečios oktavos mi bemolis. Tai čia reikia užspausti viską ir patraukti. Kiaušiukus jau reikia įtemti taip iki paskutinio. Ir jums pavyko puikiai, Mindaugai. Klausykitės, man labai įdomu, iš kur jūs esat? Oi, aš iš kaimo esu. Kur ten plinta tracheitas? Aš esu iš Šeduvos, Radviliškio rajone. Malonu. Ir jūs dainuojate, kaip čia dabar su dainavimu yra? Ne, šiaip aš prisipažinsiu. Aš esu iš visai kito pasaulio. Spaceman! You got it. Ne, aš esu daugiau, mano registras. Malmio mistero kiuzon me, ir nome mio nesun sapra, no, no. Toliau, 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 natos reikia tos. Toliau yra mokama.
Reikia susimokėti. Bet tai Mindaugai, jis esas stand-uperis, jis gyvenime ką veikėt, papasakykit man. Nu gerai. Pakraus mano tėvai. Mane matydami per televizorių, tuo labiau, vat aš naudoju sprogą televizorių, neiškirpkit, prašau. Šiandien mano tėvų auksinės vestuvės. Kokie jūsų tėvų vardai? Steponas ir Veronika. Steponai ir Veronika, visa Lietuva jūs sveikina su auksinėm vestuvėm. Ir... Nu, šiaip viskas labai paprasta, aš šiaip ir dar studijuoju, ir verslai, ir ūkininkauju, ir karviam padainuoju, ir vištom, tiesiog visiem. Rimtai, geras. Aš kaip sakant, simple life. Simple life space, man. Aišku, kaimynai kartais sako, girdėjom, tenai laukus. Bet palaukit, mokytoje vokalo esat turėjęs ar ne? Ne, nu aš biškai daugiau turėjęs negu mokytoje, nes aš paprasčiausiai studijavau operinį vokalą. Taip. Paryžiui. Va, paskui dirbau Maskvoje operos teatre. Išeidavau į sceną normaliai, taip kaip į darbą. Ir? Kiek laiko? Ten buvo 5 metai. Ten buvo 5 metai, aš pragyvenau apie 18 metų Prancūzijoje, tai... Ir tada grįžote čia? Taip. Ir dainuojat karvim? Nu... Ir viško. Toks įspūdis, kad niekam nereikia. Klausykit, jūs esate didžiausias charizmos dalyvis, kokis toks šiemet yra. Mindaugai. Mindaugai, aš žinokit, jūs stresat. Čia žinokit, jūs stresat. Aš žinau, man taip... Čia 300 km valandą. Man taip pat, aš žinau. Aš mielai susikeišiu su jumis vietoj, žinokit. Man atrodo, šitą kėdę jums labiau tiktų negu man. Ne, žinokit, aš tikiuos. Nu, aš pradėjau va šiame dar studijuoti. Veterinarinę mediciną. Nu, crazy. Mano balbina, žinokit, prakeitas. Nu, kas čia... Ir kažkaip šiame atvėl šovė į galvą į tą Lietuvos balsą atvaryti. Nu, aš bandau tai piešti tą paveikslą, žinai, kaip Mindaugas. Kokiam stiliui? Veterinaras, reiškias, ir dainuoja karvim, reiškias. Jo, taip, kiša ranką į... Jis kiša ranką ir karvim, taip... Mindaugai, laimės vitaminus jūs tiesiog mums kūrėt. Visa Lietuva jūs pamilt, žinokit. Jūs esat fantastiškas, labai džiugas, kad jūs čia atėjot, Mindaugai. Taip jiem reikia. Taip jiem reikia. Kas galėjo pagalvoti, kad vieną dieną toksai kaimėtis kaip aš atvažiuos ir šalia jo ateis atsisėst Monika Liu. Ar bereikia kažkokios daugiau tiesos? Čia mano pasirinkimas. Gyvenimui ar čia gyvenimui ar komandai tik tai? Jūs turi rinkas. Iš pradžių komandai, jau paskui metys. Gerai, Mindaugai. Mindaugai, sveikas atvykęs į mano komandą. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.